Sekmadienį varžybos, tai dabar pasiruošimui, padangų montavimas. Šį kartą Veslikai, Sportresai, Semislikai, 2.5.5.17. Ačiū Tomu iš Valdšopo už padangas. 6 vienetai, 2 priekiai, 4 galai. Ir dar turėjau vieną seną porą treniruotėms iš Laurio, senas padangas nuo priekio, tai 8 Semislikai. Vėl važiuosiu visom keturiom vienodom padangom. Tos biški davėtos bus treniruotėm. Pačiai pradžiai. Pasižiūrėt, kaip viskas valdosi, ką reikia daryti, kokie slėgiai turi būti. Pasakeisiu iš vėžės ir važiuosiu. Įdomu modelį ant to paties pločio ratlankių. Užmontavau 3 skirtingų gamintojų padangas. Tai Veslikas Sportresas, Nankangas AS2+, ir Haida modelio nepamenu, bet tokia pigi paprasta padanga. Tai ant užmontuoto 9J ratlankio Haidos plotis yra grubiai apie 20 cm protektorius. Truputėlį mažiau, nes nu jin tokia biški apvalaina. Jei truputėlį siauresnio ratlankio reikia minkštas kordas. Tai čia apie 20 cm. Nankang AS2+ ant 9 colių maždaug 20,5, beveik 21, ir irgi tokia biški arka daro, nėra lygi visiškai. O Veslikas maždaug apie 20,5, 21 cm, bet jinai praktiškai lygiai stovi. Tai nežinau, kokias išvadas iš to galim daryti, bet geras palyginimas. Reikia pasikeisti steną. Spalas vietoj šito, kuris mūsų 2 kartus įsitas buvo, veikia, bet reikia sudėti naują. Naujas vienas su metaliniu dantiliu. Šiai geriau bus presuot, negu kad seną plastikinį. Nu ir ta fiškė originali tokia, kaip žaislinė. Reikia perkrimpint laidus, kurie čia ateina. Hitšrinkas, sakyti, su hitšrinku viską surinkau. Viskas kaip buvo. Tik keista, kad naują feną perkant neduoda šitų laikiklių. Nu, bet šitos kilutės yra ten ir laikas kaip ir senas fenas. Gali jungt feną? Pajungiau, neužpiliau. Reik patestuot. On, ignition ir fen tada. Veikia. Viskas ar ką? Išjunk ignišiną. Ir off. Cool. Pilam ušeką. Aš matau, aš mačiau. Aputas yra. Tai, dafuja. Manimas, beveik nesužino.
traktorius vieno galiukas, biškai taip. Jo, ta vietai. Bet veikia. Ai. Ledas, tai. Du silikonai, dvi gumos. Uoga. Tai prikėlus mašiną dar su Ignu turėjau kontaktą. Tai pabėgo suvedimas, reikėjo suvedimą daryti iš naujo. Tas kampas gyvas. Šitą alkūnę 7676 iš Laurino pasikolinau. Interkulerį iš Kelpšos, ačiū Drift Devilso. Čia 76 silikonas M70, nu, bet su dviem kamutais laiko. Fenai buvo biškį kliuo, laikosi normaliai viskas dabar. Aušinimu tvarkoju, viskas radikas palamočintas, bet laikosi vietoj. Kiti radikai negavo. Šitie breketai tik tai sulankstyti, interkuleris kreivas. Nu, žodžiu, čia viskas tiesiog kreiva, nu, bet veikia. Gal biški bus lygo yra per šitą pusę, bet mašina map sensoriaus važiuoja, tai kompensuoja viską. Čia atplyšo. Bet kitas toks visas jau remiasi. Galas irgi. Bet čia švelniai, čia nieko nėra.
kritau prieš Oskarą top 16, čia ratas buvo. Jo, Liveris. Jo, dabar reikia gražinti partus Drip Devilam. O silikoną? Silikoną Laurino, čia aš atiduosiu Vilniui, čia tik alkūnę, tai tik intercoolerio korį reikia atiduoti jam. Ten dar kitų silikonų irgi yra ten. Kas... Ten, ne, mano silikonų. Kūrėsi važiuoja, nai, nesiparink. Map sensorius aš galiu iš viso su skylę važiuot, man nesvarbu. Čia mes įėmėm, čia būtų. Nes, žinok, intake air temps yra svarbu. Karne, aš einu pažiūrėti. Okei. Okay. Kaip sauna.